Tai noriu parodyti, kaip atstatyti tavo kompiuterį. Va štai čia, sakykime, paleidžiam Total Commanderį. Va štai D diske yra atvaizdas. Va štai šį čia, tai yra tavo C disko atvaizdas, jeigu ką nors sugadintum. Tai yra 6 GB informacijos, kuris sutalpinta yra į šį failą. Kaip dabar reikia atstatyti, jeigu sugedo ar kažkas užsikrėtė virusais ar vėl kokie dalykai. Geriausia daryti yra šitaip. Ateinam čia į programas, paleidžiam Acronis True Image Home programą, jinai startuoja ir tada spaudžiam pirmą linką Backup and Restore. Tau reikalinga restore, atstatymas. O štai šitaip, paspaudžiam, tiesiog spaudžiam next visą laiką. Sekantis, dabar tavo atvaizdas buvo D diske. Keliaujam į D diską, o štai šičia atvaizdas ir o štai šičia C4E. Tai yra tavo C disko atvaizdas. Dabar pažymim jį va šitaip, spaudžiam next. Toliau viskas gerai, sako čia atstatyti diską ir particijas, pirmas linkas turi būti pažymėtas. Toliau čia uždedam varnelę, ką tu atstatinėsi. Tai yra C diską, ne šitą antrąjį, bet C diską atstatinėsi. Tai va C diską pažymim ir dabar spaudžiam next. Dabar jis analizuoja, kur galėtų jį padėti tą atvaizdą, jis apžiūrėjęs. Ar ras ar neras kur padėti, va rado C. Dabar C diską jisai šį čia galėtų vat įdėti. Pažymim C diską, kad jis galėtų įdėti va į šitą vietą. Spaudžiam next, active, viską next spaudžiam toliau. Žodžiu, viskas kaip nieko nekeitaliojam, visą laik next, default options. Ir spaudžiam proceed ir prasideda. Tada, žodžiu, prasideda operacija atstatymo. Prašo perkraut kompiuterį. Ta ir darom dabar. Perkraunam kompiuterį, startuos, bus uždaroma Windows operacinė sistema, startuos iš naujo kompiuteris, jisai atkraus ir automatiškai įjungs vėl atgal, žodžiu, operacinę sistemą. Va štai šitaip veikia disko atstatymo programa. Jeigu tau jos kada nors prireiks, jeigu reikės kada atstatyti, tai yra puikus būdas, va štai matot, startuoja Acronis loaderis, žodžiu, ir atstatys tau tavo kompiuterį, jeigu atsitiks kokia bėda. Sugadinsi, užterši, sugadinsi failus, nerasi, automatiškai procesas vyksta, nieko nereikia daryti, aš va net neliečiu nieko, paleido tik tais visą. Esmė yra tai, kaip paleisti programą. Ta aš tau parodžiau. Pasižiūrėsi, neskubėdamas, jeigu reiks, pasižiūrėsi ir atkartosi. Trumpam išjungiu filmuką, kadangi čia procesas užtruks kelias minutės, tai kad be reikalo nefilmuoti, išjungiu. Apie 10 minučių tas džiaugsmas tęsiasi. Ir va, liko jau 3 minutės. Dar kartą sustabdysiu, paskui pajungsiu, kai bus padaryta. Kelios sekundės disko atstatymo, programa pati automatiškai va, restartuos ir vėl startuos operacinė sistema tokia, kokia buvo tau gaunant šitą kompiuterį. Neatstatinėja šitą programą D disko, neatstatinėja tavo logų, tačiau jeigu ką nors sugadinsi, operacinėje sistemoje C diske, jeigu ką nors sugadinsi ar ką nors netinkamo padarysi, visą laiką gali sugrįžti į tą pirmąją dieną, kai gavai šitą kompiuterį. Va štai, startuoja programa, vėl viskas veikia, vėl viskas tvarkoja, visi logai, viskas, tačiau logai yra, kadangi D diske, jie nebus išsaugoti, bus tik tais operacinė sistema, visa tai, kas yra C diske, bus išsaugota ir atstatyta. Taigi, naudokis, jeigu reikės šito programa ir sėkmės tau.